Paaiškinsiu, ką reiškia mūsų siūlomas didesnis neapmokestinimų pajamų dydis. Tai vidutiniai šeimai reiškia maždaug 2 nemenkus apsipirkimus per mėnesį. Ir jeigu kas nors netiki šio mūsų pažadu, prisiminkime, kai prieš 4 metus daug kas juokėsi iš mūsų žadėtos 1509 litų minimalios algos, o po to Seime patys balsavo už ją, nes tik mes galime tai, ko negali kiti. Darbo partija. Tai, ko negali kiti.